Sveiki, čia žaismo DNR ir mes taškome šauniausią vasaros žaidimą šeimai Splatoon. Kai Nintendo pirmą kartą pristatė Splatoon, mes netvėrėme džiaugsmu. Reklaminis žaidimo filmukas atskleidė kertinę žaidimo idėją – sukurti dinamišką, taktiškai patrauklę šaudyklę vaikams ir paaugliams. Internetinės tinklo šaudyklės yra bene populiariausias žanras šiomis dienomis, tačiau toli gražu ne kiekvienas tėvas pritaria 10-mečio ar 12-mečio norui kauti žaidžiant smurtinius Call of Duty ar CSGO. Mes jokių būdų nesakome, kad šie žaidimai nėra tinkami paaugliams, tačiau šiuo atžvilgiu suprantame ir tėvus. Panašu, kad jo suprato ir Nintendo, tad savo gerbėjams pasiūlė alternatyvą. Spalvinga, animacinių filmukų stilistikoje sukurta komandinė tinklo šaudyklė. Be kraujo, be smurto ir su kalmarais. Taip manėme žiūrėdami žaidimo pristatymą. Bet ar nuomonė pasikeitė išbandžius žaidimą? Atsakymas vienareikšmiškas. Taip, ir tik į gerąją pusę. Visų pirma, mes buvome sužavėti tuo, kaip žaidimas pristato save. Nepaisant to, kad čia išskirtinai Nintendo konsolį sukurtas projektas, jis nėra toks keistas kaip įprasta. Meninis žaidimo stilius, o taip pat ir garso takelis yra paveldėtas iš modernių, vakarietiškų animacinių filmukų ir užkabino nuo pat pirmųjų akimirkų. Rytietiškos mados tendencijos tiesa irgi neišnyko, tačiau bei ten tikrai jūsite anime meistrų prisilietimą. Visa tai sukuria pribloškinčiai jaukų ir užvedantį pirmąjį įspūdį. Norisi tuoj pat nerti į mūšį, nepaisant to, kad šiame žaidime nėra nei mėgimų ginklų, nei kraujo, nei kitų modernioms šaudyklėms būdingų elementų, kuriuos taip mėgsta vyresni žaidėjai. Dabar labai svarbu pabrėžti ir tai, kad nepaisant paaugliškai gaivus apipavidalinimo, Splatoon nėra įdomus tik vaikams. Tiek vaizdu, tiek žaismu jis gali paverkti ir suaugusiojo žaidėjo širdį, būtent todėl ir vadiname jį šaudykle visai šeimai. Prie žaidimo tinkle grįšime netrukus, o dabar aptarkime, ką Splatoon siūlo vienam žaidėjui. Tiesą sakant, net ir kai bandėme žaidimo parodose, mus kamavo nuojauta, kad Splatoon bus išskirtinai tinklo žaidimas, o kampanija vienam žaidėjui savo esme primins tai, ką žaidžiame tinkle. Bet kurie tikrai maloniai nustebino. Kampanija vienam žaidėjui sukurta iš padrikų misijų, kurios pačioje pradžioje sudaro mokomųjų užduočių ciklą. Vienoje misijoje išmokstame judėti, kitoje šaudyti, trečioje išnaudoti žemėlapių privalumus ir tai tęsiasi kurį laiką, iki susidurime su pirmuoju bosu. Tuomet žaismas radikaliai keičiasi ir mokomosios misijos virsta tikrų tikriausiais iššūkiais. Aiškumo dėlei pirmiau aptarkime kertinių žaidimo principus. Žaisdami Splatoon mes valdome rašalinius veikėjus inklingus. Šie rašaliniai žmogučiai nuolat rungiasi tarpusavyje spalvindami pasaulį savo komandos spalva. Tai juokingi, iki dantų ginkluoti herojai, kurie šaudo ne kulkomis, o dažais. Šie dažai į ginklą patenka iš ant pečių tampamos talpos, kuri be abejo išsenka. Norint užpildyti talpą, tenka transformuotis į kalmarą ir nerti savo spalvos dažų balą. Būtent todėl šaudimas yra toks svarbus šiame žaidime. Kautynių metu nėra taip jau gyvybiškai svarbu pataikyti į priešą, kur kas svarbiau yra nudažyti kuo daugiau pasaulio savo spalva. Matote, kalmarais pasivertę veikėjai gali keliauti tik ten arba visur ten, kur yra jo komandos dažų. Taigi, kuo daugiau žemės ar sienų nudažome, tuo daugiau judėjimo laisvės turime. Taip, kalmarui vieni niekaip plaukti visiškai stačia siena, jei tik ši yra nudažyta. Tuo tarpu kiekvienas susilietimas su priešininku komandos rašalu lėtina žmogučio formoje esančius veikėjus ir žaloja kalmarus. Tiesa, net ir ši mechanika pateikta vaikiškai smagiai. Per daug priešų rašalo priryja veikėjai sproksta ir čia pat atgimsta saugioje zonoje. Kampanija vienam žaidėjui per iššūkius išmoko visų kovoje reikalingų gudrybių. Pavyzdžiui, išmoksite teplioti sienas vien tam, kad atvertų naujus kelius į aukšteliau esančias pozicijas. Tai labai svarbu, nes ginklai šaudo tirštais dažais, o šiuos be abejo veikia trauka. Vadinasi, aukščiau esantis žaidėjas visada turės milžinišką privalumą prieš esančius apačioje. Vykdydami iššūkius ir spręsdami taktinius galvosūkius išmoksite žaibiškai plaukyti, manevruoti net ploniausiais rašalo takeliais, išmaniai naudoti granadas ar išnaudoti šuolį tam, kad nepastebėti prasmuktumėte į priešo užnugarį. Šių misijų metu kaupsite auksinius ikrus, kuriuos vėliau išleisite savo personažo tobulinimui. Šie ikrai leis patobulinti ginklą, granatas ar padidinti turimo rašalo atsargas. Įdomu tai, kad atskyrė veikėjo progresijos modelius, tad kampanijoje vienam žaidėjui gauti patobulinimai neveiks tinkle ir atvirkščiai. Šiam sprendimui yra savitos priežastys. Kampanijoje vienam žaidėjui mes turime fiksuotą ginklų komplektą. Turint galvoje, kad kiekvienas lygis yra savotiškas galvosūkis, tai logiška. Jei galėtume keisti ginklus, kai kurie lygiai būtų paprasčiausiai per lengvi. Ir vis tik, nepaisant to, kad šis kūrėjų sprendimas yra labai logiškas ir mechaniškai pagrįstas, žvelgiant iš Nintendo gerbėjų perspektyvos, atskiros sistemos yra greičiau trūkumas nei privalumas. Taip sako
sakome galvodami apie jaunus žaidėjus, o ypač tuos, kuriems Splatoon taps viena pirmųjų šaudyklių, jau nekalbant apie kovas internete. Kūrėjai nepalieka saugaus gardo, kuriame žaidėjai galėtų ne tik tobulinti savo įgūdžius, bet ir sukaupti resursų naujų, daugelio žaidėjų režimų skirtų ginklų įsigijimui. Iš esmės tai reiškia, kad dauguma nutarusių išmėginti Splatoon tinkle turi nusiteikti pralaimėti keletą kovų. Taip nutiks todėl, kad Splatoon tinklo režimas labai daug kuo primena tradicinės šaudyklės, tokias kaip Call of Duty. Kovos vyksta atsitiktinai parinktose arenose, kurios kinta kas keletą valandų. Apie pokyčius kovų arenose kas kartą jungų žaidimą jums praneš žavė žaidimo diktorės. Kiekviena arena turi savų privalumų, trūkumų, slaptų kelių ir yra tinkamos vienai ir kitai taktikai. Tokiu būdu žaidėjai skatinami eksperimentuoti su ginklais ir ieškoti optimalių variantų kovai. Nauji ginklai atrakinami kaupiant tinklo kovose pelnomus patirties taškus, o perkami už tų pačių kovų metu gaunamus pinigus. Kalbant apie ginklus, kūrėjai akivaizdžiai galvoja apie naujokus ir pasiūlė tikrai įdomų sprendimą. Kiekvienas ginklas, kurį perkame, yra automatiškai komplektuojamas su super atakomis ir antriniais ginklais. Patys ginklai yra skirstomi į tris klases – tai taškyklės, voleliai ir snaiperių ginklai. Atitinkamai įsigiję naują dažų šautuvą, jūs tarsi pasirenkate vis naują kario klasę ir funkciją žaidime. Pavyzdžiui, snaiperių ginklai šaudo ypač galingų užtaisų, tačiau prieš iššaunant ginklą reikia įkrauti. Vadinasi, visuomet turėsite vengti artimos kovos, o taip pat kabarotis kur aukščiau, kad būtumėte sunkiau pasiekimi priešams. Šie ginklai, nors ir labai galingi, bet tikrai nėra tinkami kovai kiekviename žemėlapyje. Dėl savo specifinio veikimo jie efektyvūs tik lygiuose, kur yra ilgi atviri koridoriai arba galimybės palipėti aukštai. Panaši situacija ir su voleliais. Šie ginklai skirti ypač artimai kovai, tačiau pagrindinė jų funkcija ne priešų naikinimas, o kova dėl teritorijos. Voleliu ginkluotas žaidėjas gali žaibiškai greitai nudažyti milžiniškus plotus, tad voleliais ginkluoti žaidėjai paprastai stengiasi keliauti kuo arčiau oponentų bazės ir viską ten nudažyti. Tai labai svarbu, ypač jei kaunasi dvi pajėgios komandos, nes uždažytos bazės prieigos laimi keletą ypač brangių sekundžių žemėlapio centre kovojantiems ir dažais peckiojantiems draugams. Volelis atrodo it logiškas pasirinkimas beveik kiekvienai arenai, tačiau taip nėra. Siaurus praėjimus lengva uždažyti bet kokiu ginklu, o voleliais ginkluoti žaidėjai negali taip efektyviai peckoti sienų, tad arenose, kur daug siaurų praėjimų, tai nėra pats efektyviausias ginklas. Voleliais ginkluoti žaidėjai skaudžių pamokų gauna ir labirintus primenančiuose lygiuose, nes užpulti iš pasalų ar iš šono, jie retai tespėja apsisukti ir apsiginti. Tiesa, tai kažkiek kompensuoja mūsų jų minėti antriniai ginklai. Pavyzdžiui, voleliais ginkluotų žaidėjų super ataka leidžia panaudoti echolokatorių, aptikti visus dažuose slypinčius priešo kalmarus ir paskandinti juos savo dažų jūroje. Echolokatorius, beje, gali būti naudojamas tiek planuojant puolimą, tiek ginantis, nes jis padeda išvengti pasaloje tūnančių priešų. Trečioji ginklų rūšis – taškyklės – yra tradicinių automatų atitikmuo, tačiau jų, kaip ir kitų ginklų, yra kelios dešimtys rūšių. Tad vieni jų galingi, bet lėti ir šaudantys nedidelio atstumu, kiti priešingai – beria rašalą į žirnius į sieną, tačiau labai menkais kiekiais. Kitai žodžiai tariant, kiekviena ginklo rūšis dar turi 14 skirtingų pasirinkimų, o žaidėjai juos renkasi pagal savo žaidimo stilių ir taktinius tikslus. Vieni ginklai puikiai tinka aplinkos dažymui, kiti gi kovai su oponentais ar net visos priešų komandos trikdymui. Pavyzdžiui, pačios greičiausios aršalinės šaudyklės yra tolia šaudės, tačiau taško menkus rašalo lašelius. Ginklas visiškai netikęs nei aplinkos dažymui, nei artimai kovai su priešu, tačiau pasirinkus saugų atstumą juo galima erzinti ir tam tikrame plote įsprausti visą priešų komandą vien todėl, kad jūsų rašalo atsargos bus beveik neišsenkančios, o žvelgiant į skriejančius rašalo lašus, ne visada galiu pasakyti, kiek žalos jie realiai padaro. Kaip jau supratote, pagrindinis ir centrinis žaidimo tinkle režimas vadinasi Turf War, kai žaidėjai kaunasi dėl teritorijos. Tai labai smagi žaidimo savybė, nes žaidimą laimi ta komanda, kuri per skirtą laiką nudažo ar perdažo daugiausiai arenos ploto. Vadinasi, kova su priešu nėra pagrindinis susišaudimų variklis. Jei priešų oponentai susispiečia draugien ir renkasi tiesiog engti jūsų komandą, jūs visada galite mėginti priešintis, bet kur kas daugiau pasieksite tiesiog išsiskirstydami po vieną ir uždažydami kuo daugiau žemėlapio užkaborių. Jei ginklus renkamės atsižvelgdami į žemėlapius, kuriuose žaisime, tai kitus aksesuarus, kepures, batus ar marškinėlius pirksime atsižvelgdami į savo žaidimo stilių ar klaidas. Jei nesiseka kovose su kitais žaidėjais, galbūt vertėtų įsigyti megztas, o todėl šarvuotas kepures. Galbūt niekaip nešmokstate stebėti likusio rašalo atsargų, tuomet rinkitės rubelius, kurie taupo rašalą, padidina bako talpą ar pagreitina rašalo atsargų regeneraciją. Žaidime gausu papildomų savybių, kurios pavieniui nesuteikia didžiulio pranašumo, tačiau komplekte gali kompensuoti kai kuriuos jūsų trūkumus arba išryškinti privalumus. Vis tik žaidimas tinkle turi ir tamsiąją pusę. Nepaisant visų kūrėjų pastangų subalansuoti žaidimą, kovose 4-4 labai sunku pasiekti idealią jėgų pusiausvyrą. Tai reikia, kad priešininkų komandoje atsirastų pora stipresnių ar sumaniau ginklus pasirinkusių žaidėjų ir pergalė taps nepasiekiama. Tai dar būtų pusė bėdos, tačiau kai kuriuose arenose, kur žaidėjų bazės įspraustos santykinai uždarose erdvėse,
priešininkai paprastai sugeba blokuoti visus išėjimus ir visiškai sujaukti žaidimą. Paprastai šaudyklėse ši problema sprendžiama tiesiog perkeliant atgimimo taškus ten, kur nėra priešų, tačiau Splatoon dėl visos dažymo specifikos toks sprendimas nėra įmanomas. Laimei, po kiekvienos kovos žaidimas šiek tiek perskirsto komandas, tad net jei patekote į būrį, su kuriuo negalite laimėti, būkite kantrūs. Viena kita kova ir siekiant užtikrinti kuo dinamiškesnę dvikovą, komandų sudėtis bus pakeista. Antra vertus, net ir pralaimėjus labai nusiminti neverta. Pralaimėjimo atveju jūs vis tiek gausite patirties taškų, o pinigėliai skiriami už asmeninį meistriškumą, tad net jei komanda pralošė triuškinamu rezultatu, tai dar nereiškia, kad oponentai gavo daugiau pinigų, nei jų galėtumėte gauti jūs asmeniškai. Dar vienas nežymus trūkumas, kurio nepajusite žaisdami vieni, bet pajusite tinkle – pultelis. Splatoon yra šaudyklė, tad žaidėjai turintis Wii U Pro pultelius kovoje turi milžinišką pranašumą. Standartinis Wii U pultas pernelyg masyvus įtemptoms kovoms ir nors kurieji mėgina kompensuoti šį trūkumą ir siūlo kamerą valdyti judesiu, mes to daryti nerekomenduojame. Idealiu atveju jūs turėsite Wii U Pro pultelį, na o jei ne, tuomet bent jau deaktyvuokite taikiklio valdymą judesiu. Vienam žaidėjui skirtoje kampanijoje esantys baibokai dažniausiai lėti ir nerangus, tad čia valdymas judesiu atrodo patogus ir tinkamas, bet tinkle niekas nelauks, kol nusitaikysite. Tad jei kampanija vienam žaidėjui yra treniruočių režimas, tad ir treniruokitės tomis pat sąlygomis, kuriomis teks kautis tinkle. Rezumuodami šią apžvalgą, ten norime pasidžiaugti puikiu kūrėjų darbu, kuriant taikų, margaspalvį ir įtraukinti žaidimą šeimai. Vos pasirodęs parduotuvėse, Splatoon dominavo topuose ir tai savaime aišku. Akivaizdu, kad tai nėra geriausia tinklo šaudyklė pasaulyje, bet tai vos ne vienintelis tokio lygio žaidimas tinkantis šeimai. Bet ne vienintelis konkurentas, kuris šauna į galvą Plants vs. Zombies Garden Warfare, tačiau šis nėra išleistas Nintendo konsolėms. Taigi, jei turite Nintendo Wii U konsolę ir mėgstate pašaudyti, Splatoon automatiškai tampa vieninteliu prasmingu žaidimu šiai vasarai. Čia buvo žaidimo DNR ir mes taškime rašalą žaisdami Splatoon.